Kas yra genijus? Pagal Wikipediją, genijus tai žmogus turintis nepakartojamų arba išskirtinių gabumų moksle, mene, bet kokioje intelektualinėje veikloje. Bet man genijus yra Vaidas. Vos pamačiau Vaidą, pagalvojau, dar vienas dinarėlis be talento. Kempingai laipsniai! Aš nieko nekaltinu, tik tai savo mamą, kuri liepė man nusipirti kuprinę vieną šleikę. Ir sako, dabar viso dos, nešiokį ją, nes jinai madinga. Bet kai laikraštį perskaičiau, kad iš jo Rolandas Jakonis, tuo metu jo advokatas per brūkšnelį produceris, sugebėjo išvilioti 3000 eurų, pagalvojau. Šitas vaikinas kažką turi. Nežinau, kas tai taip. Pinigai, talentas. Greičiausiai pinigai buvo. Bet aš nieko nelaukęs. Iškart nuvažiavau pas jį, pasibeldžiau jam į duris ir pasakiau. Vaidai, ką darai yra gerai, bet mes padarysim dar geriau. Ne, gal ne 2 kartus, bet 1,5 tikrai. Vaidai repuok. Balandžiai užskrido, nieko nematau. Viską skaičiuoju, mano piniginė. Jau paskidus, visiškai neturiu. Ką jau pasakyti, mano smegenina. Kodėl žmonės klauso mano muzikas? Nes aš esu žmogus, paprastas žmogus, kuris groja muziką, kurią žmonės visi yra patyrę. Nes man muzika yra... Meškerė! Daug lapų prirūgus, turi daug varlių. Sniegus, sniego lavina, jinai vėsi mane. Jo! Davai, sakyk, jau arenas, paimsim visas, man reikia pinigų. Aš jam kartais padedu ir su kūrybiniu procesu, bet didžiausią dalį visada padaro pats Vaidas, kad muzika būtų iš širdies. Ir aš negalėčiau sukurti to, ką gali sukurti Vaidas, ir aš šitą pripažįstu, ir man nekiek dėl to negėda, nes Vaidas... Vaidas genijus. Tatuiruotės, man čia visų mano istorija. Istorija yra... Istorija sudėta mano kūnas yra žmogaus dalis. Tatuiruotės man čia drugelį, nes aš turėjau kolekciją drugelį daug. Miškelė! Pipisys, vo, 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 pipisys, pipisys, si, pipisys, pipisys, vo, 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 pipisys, vo. Aš supratau, kur reikia dėti visą šitą jo energiją, gyvulišką, į muziką. Muzika yra... Anksčiau jis bandė su gitarom. Grojau su gitarom. Pianinu grojo. Su pianinu. Jis nežinojo, ko jam reikia. Reikia. Jam reikėjo manęs, o man reikėjo Vaido. Vaido reikėjo. Dėl to mes sudarom tobulą komandą, iš tikrųjų. Komandą sudarom. Wow! Pum, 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 pum! Iškiria! Dar vienas genijų bruožas yra tas, kad jų laikotarpiu jų niekas nepastebė. Van Gogas, Bethovenas, Vaidas. Žmonės nevertina to, ką turi. Gang, gang, gang! Pastaruoju metu aš stebiu tuos visus populiariausius reperius. XXXTentacion, Lil Peep. Gang, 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 gang! Jie kažką turi. Jų pardavimai, jų perklausos, šoko. Ir aš nepastebiu ką. Genijus.